Labas vakaras visiems. Sveikinuosi su jumis, aš Gabrielė Stonė, psichologė ir psichoterapeutė. Ir šiandien pasirinkau savo galbūt ne visai standartinę temą, kadangi pirmą kartą tikriausiai transliaciją skiriu ne tik klientui, bet ir tuo pačiu kolegai, būsimiem kolegom ir panašiai. Kalbėsiu apie vengimą schemų terapijos požiūrių ir manau, kad informacija, kurią pasidalinsiu šiandien šiek tiek su jumis, turėtų padėti ir praturtinti galbūt ne tik klientus, bet ir specialistus, ypač būsimus specialistus. Tačiau taip pat manau, kad tai gali būti naudinga ir klientams paklausyti iš tos kitos pusės galbūt truputėlį. Pati aš esu schemų terapijos kandidatė, šiuo metu siekiu įgyti sertifikatą, daug supervizuojuosi, daug mokinuosi ir manau, kad šiek tiek pririnkau jau informacijos tą temą ir galiu kai ką ir pasidalinti. Tai vengimas schemų terapijai yra laikomas kaip įveikos režimas ir vengiantis režimas turbūt būtų vienas iš mane tokių dominančių režimų. Man tikrai įdomu, kaip žmonės jį taiko, naudoja. Ir aš manau, kad tai yra labai dažnas dalykas, su kuo mes susiduriam psichoterapijai ir psichoterapiniam procese. Tai šiek tiek jaudinuosi, kadangi, kaip sakau, yra mano pirmas toksai, kalbėjimas ne tik apie kažkokius teorinius galbūt dalykus, bet ir apie psichoterapinį procesą. Tai aš nesu galbūt tikra, kiek tai yra naudinga. Tai jeigu yra aktuali tokia informacija apie schemų terapijos perspektyvą, režimus, schemas ir panašiai, tai tikrai galite rašyti komentaruose, galite rašyti man asmeniškai ir mes tikrai daugiau galėsime to turėti. Tai apie ką šiandien mes kalbėsim? Tai paliesim apskritai schemų terapijos požiūrių vengimo režimus, kas tai yra, kokie jie yra, kaip jie atrodo, kaip atrodo sesijose, kaip atrodo už sesijų ribų. Čia galima pasitikrinti tiek klientui, tiek galbūt ir kolegoms, galbūt susiduriam sesijų metu, bet galbūt ir gali klientai pastebėti save ir tarp sesijų, galbūt yra irgi vengiančio elgesio santykiuose ir panašiai. Taip pat paliesim, kokios yra darbo galimybės ir į ką galima būtų fokusuotis, dirbant su šiais režimais. Ir galbūt tam tikri dar niuansai, į ką verta būtų atkreipti dėmesį. Tai stengsiuosi galbūt nedaug žodžiauti ir pradėti tiesiog kalbėti apie tą patį vengimą. Gal tik tais pradžiai dar irgi norisi paminėti, kad aš apskritai susidomėjau šituo režimu dėl to, kad pastebėjau, kad labai daug klientų jį turi ir labai tai yra dažnai išreikšti iš tikrųjų. Ir kai aš pradėjau dirbti kaip psichoterapeutė, tikrai ne visada galėdavau atskirti, kad tai yra vengiantis būtent režimas. Ir aš prisimenu savo kelias netgi supervizijas, kai turėjau, aš vis užduodavau klausimus, aš ties vietomis, kuriomis užstrigdavau ir aš nežinodavau, kas tai yra, dėl ko taip atsitinka. Ir dabar, ką aš išsiaiškinau, būtent gilindamas į schemų terapiją, kad tie klientai, su kuriais aš užstrigdavau tam tikrose vietose, kad jie taikė vengimo režimus. Ir iš tikrųjų tai pakankamai trukdė dirbti. Ir iš tikrųjų netgi Jeffrey Youngas, kuris yra schemų terapijos kūrėjas, autorius, yra pasakęs, kad vengiantis režimas trukdo
darbui, kad jisai atima kliento sesiją iš esmės. Ir aš tikrai tą pastebėjau ir praktiškai, kad atrodo, dirbam, bet kažkas tą sesiją atima. Tai tikrai, jeigu ir kitiems yra toks jausmas, tiek klientui galbūt, tiek kažkam iš kolegų ar iš būsimų kolegų, kurie dar tik tais pradeda praktikuoti, tai galit pasitikrinti, ar irgi tai nėra vengiantis tiesiog režimas. Gerai, tai visgi, kas yra tas vengimas chemoterapijos požiūriu? Ar ne, tai aš jau truputėlį pradėjau apie tai kalbėti, kad tai yra laikoma kaip įveikos režimas, ar ne? Ir įveikos režimas reiškia, kad mes jį naudojam tam, kad apsaugotume save. Vengiantis režimas, vengiantis gynėjas, jisai yra grynai prevencinio tokio pobūdžio ir yra skirtas apsaugoti, kad nepasijungtų mūsų schema iš tikrųjų, tam, kad nepasijungtų mūsų pažeidžiamas vaikas. Ir schemų terapija išskiria keletą vengiančių režimų ir turbūt vienas pagrindinis, kurį galima sutikti daugiausia literatūros, skaitant ypač galbūt senesnius leidimus, tai yra vengiantis gynėjas. Bet taip pat mes aptarsim ir kelis kitus. Tai vengiantis gynėjas, jisai daugiau yra apie elgesinį vengimą. Tai čia yra tas vengimas, kuris skatina žmogų galbūt neiti, nedaryti, nesijimti kažko, nekeisti kažką galbūt ar ne. Tai yra toksai grynai elgesinis vengimas. Galbūt nekalbėti, nesakyti. Labai dažnai tai yra susijęs su socialiniam sąveikom, socialiniam situacijom, su santykiais ar ne. Neiti galbūt į santykius, neiti į pasimatymus, nesidalinti ir taip toliau. Man labai asmeniškai įdomus yra kitas vengiantis režimas, tai yra atsitraukusio gynėjo. Ir atsitraukęs gynėjas, jisai yra truputį kitoks. Jeigu vengiantis gynėjas yra toks apie elgesinį vengimą, tai atsitraukęs gynėjas, jisai yra, jo tikslas yra padaryti, kad mes nejaustume. Ir pavyzdžiui, su vengiančiu gynėju, mes kai dirbam su klientais, su režimais, tai yra ir taip priimta technika tokia, ar ne, kad įvardinti savo režimus ir kartais klientai duoda jam vardus. Ir kai pas klientą būna vengiantis gynėjas, jie gana dažnai duoda vardą kaukė, nes vengiantis gynėjas jisai nepanaikina jausmo. Vis tiek žmonės jį jaučia, vis tiek turi kritiškas mintis, turi vidinį kritiką, turi tą galbūt pažeidžiamumą viduje, turi galbūt pyktį viduje, turi galbūt gėdą viduje, bet išorėje to nerodo. Iš išorės gali veidas būti visiškai ramus arba visiškai galbūt netgi linksmas ar dar koks nors. Tai iš esmės, jeigu žmogus yra vengiančiam gynėjuje, tai nebūtinai mes galėsime lengvai tą pasakyti, bet jis emocijas viduje tikrai tas sunkes jaučia. O kai yra atsitraukęs gynėjas, tai klientai neretai pavadina jį, tarkim, sieną, kažkokiu bloku, burbulu ir panašiais dalykais, nes atsitraukęs gynėjas panaikina jausmą. Jisai nubukina, toksai žmogus tuo metu nieko nejaučia. Ir tą mes galim labai gerai pastebėti sesijų metu. Tai truputį kaip tai atrodo sesijose kalbėsiu daugiau paskui, bet sesijų metu mes galime iš to pastebėti, kai tarkim klientai kalba labai jautriom temom, labai rimtom temom, galbūt gyvenimo istoriją pasakoja, trauminės patirtis savo arba tarkim, baudžiančią kritiką žinutes garsiai vardina ir paskui paklausus, kaip jūs jaučiatės, tai sako, kad gerai,
viskas gerai, ar ne? Tai čia tikriausiai veikia atsitraukęs gynėjas, nes nėra labai įprasta praktika iš sveiko suaugusio perspektyvos, kad kalbant apie tokius sudėtingus dalykus, kalbant, kad aš esu defektyvus, jaučiantis defektyviam, arba ten kalbant apie kažkokias smurtinės patirtis, kad tikrai būtų viskas gerai, ar ne? Tai nėra labai įprasta, tai jeigu tai būna, ko gero veikia atsitraukęs gynėjas. Na ir yra dar vienas režimas siejamas su vengiančiu specifiškai režimu, tai yra savęs ramintojas. Ir savęs ramintojas veikia kaip patogi antklodė, šilta, maloni antklodė, kurią mes apsigaubėm ir nuimam irgi pašalinam tą įtampą, tos neigiamus kažkokius jausmus. Tai savęs ramintojas jis yra susijęs dažniausiai su medžiagų vartojimu. Taip pat tai gali būti valgymas, maistas, tarkim persivalgymas yra siejamas su tuo ar ne. Tai tikriausiai dauguma gali save atpažinti, kai grįžus vakare po sunkios darbo dienos. Mes galbūt žinom, kad to šokoladuko nereikia, bet taip norisi, ar ne, ir buvo tokia sunki diena ir taip būtų gera tiesiog suvalgyti kažką skanaus, galbūt kažką atsigerti, ar ne, šalia ir taip toliau. Tai čia ko gero tokiu atveju veikia savęs ramintojas. Ir taip pat iš tiesų tai visi schemų terapijos režimai įveikos yra apie vengimą. Jie visi yra vengiantys. Net tie patys hiperkompensaciniai režimai, nors kitų jų, ar ne, ta pirminė funkcija yra galbūt kažkokia kitokia, bet iš esmės jie visi vengia. Ir kai mes kalbam apie vengimą, tai mes net ir vengiančio gynėjo atveju, kuris, sakiau, yra elgesinis vengimas, mes iš tiesų niekada nekalbam nei apie situacijas, nei apie žmonės. Mes kalbam apie pojūčius, apie potyrius. Žmonės vengia ne situacijų iš tiesų, ne žmonių, ne kažko kito, bet jie vengia tų potyrių, kuriuos jaus tose situacijose. Taip, tai ir kiti režimai mums padeda tą padaryti, ar ne, jeigu mes ir hiperkompensuojam ir panašiai, tai lygiai taip pat mes jį iš tikrųjų vengiam. Ir yra dar vienas režimas, kuris gali šiek tiek būti panašus į atsitraukusį gynėją, bet jo yra kita funkcija, tačiau tikrai galima sumaišyti, ypač galbūt neturint labai daug patirties su tuo, tai yra piktas gynėjas. Nors piktas gynėjas priskiriamas hiperkompensacijų grupiai, bet piktas gynėjas lygiai taip pat kaip ir atsitraukęs gynėjas, jisai trukdo ryšį. Ir dar vienas iš atsitraukusio gynėjo bruožų, tai yra, kad šie žmonės, nėra ryšio, tiesiog nėra ryšio, kadangi jie neduoda emocinio turinio, paprastai sunku užmegzti ryšį. Ir mes, pavyzdžiui, dar pagal ryšį galime pasitikrinti, ar neturim reikalų su atsitraukusiu gynėju. Tai ir piktas gynėjas, jisai lygiai taip pat stato sieną, stato blokus ir neleidžia tam ryšiui galbūt vystytis. Ir jeigu žmogaus pyktis yra internalizuotas, mes galim niekada nepasakyti, kad jisai iš tikrųjų yra piktas. Jisai lygiai tą patį iš esmės darys, ką ir ko gero daro atsitraukęs gynėjas, tai jo kažko paklausius, jis sakys, jo, viskas gerai, arba nežinau, arba tai jo, kažką tokio, tikrai aš manau, galite atpažinti arba save, arba klientus, kad jie taip daro. Tik tais to funkcija gali būti kitokia ir tokiu atveju piktą gynėją mes galėtume atskirti pagal įtampą.
tvyrančią, nes, pavyzdžiui, jeigu tai yra atsitraukęs gynėjas, tai ko gero mes nejausim įtampos, mes galbūt jausim, kad darbas nevyksta taip sklandžiai, galbūt nepavyksta ten pasiekti to terapinio kažkojo rezultato ir taip toliau, bet iš esmės nebus stipraus ryšio, bet ir nebus įtampos, o vat su piktu gynėju tai jaučiasi, kad kažkas yra negerai, tiesiog jaučiasi ta įtampa tvyro. Ir pagal tą įtampą galime pasitikrinti. Tai iš tikrųjų mane irgi labai domina šitas ir pikto gynėjo režimas.